Tai reiškia, tu turi sakai, mano gyvenimas tai yra mokykla. Ir aš atėjau mokintis. Tai dabar aš pradėsiu analizuoti, daryti čia ir dabar. Nu, žiūrėkit, aš norėjau jums tokį parodyti dalyką. O čia turbūt, vat laukiu, jeigu, galvoju, jeigu man duos tokį, tai aš ir parodysiu. Žiūrėkite, yra LinkedIn, toks saitas. Kaip Facebookas, kažkas tokio, bet ten apie verslą. Nu, jūs žinote, LinkedIn. Aš norėjau šiandien padaryti tokį dalyką, bet matyt, nepavyko dar man toje pasiekti. Žiūrėkite, pas mane yra čia, gal jūs man padėsite pasiekti, man trūksta, matosi jo, man trūksta iki 10 tūkstančių 123 žmonių, o 113 žmonių. Gal jūs mane prenumeruosit, jo.cernys. O dabar yra 10 tūkstančių, kaip manot, ar tai padėtų jums padidinti pardavimus, kažką ten, jo, surasti darbuotojų, nu, pat 10 tūkstančių, Lietuvoje, lietuvių. Nu, dabar aš dabar vat, pasakau, kaip viskas vyksta. Aš, Evgenijus, pas kurį gali dirbti 30 žmonių. Praeitais metais dirbo 13 žmonių pas mus, jo, kuris praeitais metais mes sumokėjom už mokesčių reklamą kokią 50 tūkstančių eurų, kurie dar kiti pardavimo specialistai netiek neuždirba per metus, o mes sumokam tiek kitiem. Tai, draugai, 10 tūkstančių. Kaip manote, aš pradėjau rinkti prenumeratorius šitus prenumeratorius. Rinkti pradėjau. Aišku, tas profilis tai senai yra pas mane gal kokie metai, bet pradėjau rinkti, nusprendžiau, kad noriu, aš pradžiu 5 tūkstančių, paskui 10 tūkstančių, turbūt paskui norėsiu 15, tiesiog, nu, manau, gal kokį rugsėjį, gal kokį virginį, ne, vėliau biškį, ne, kokį lapkartį, maždaug, plus minus sakiau, kad noriu surinkti, prisiminę sakiau. Tai čia yra 10 tūkstančių, kaip manote, kaip aš surinkau juos? Kaip? Parodysiu, kaip? Norit parodysiu, va, pažiūrėkite. O taip. Suprantat? Va taip, 10 tūkstančių. Nu, ten gerai, gal 2 tūkstančiai, gal patys mane surado. Jūs suprantat, kaip yra viskas? Aš pats. Kai turiu laiko, sėdžiu ant podo. Aš jūsų netrolinu, aš dabar sakau, vat kaip reikia daryti. Jūs galvojat čia, vat, o, pasisteikia tu paliūrus. Aš žinau, kad tarakonai, gerai, gal pas jūs netaip šneka, jeigu aš čia dabar vešiu, vat, tai pasakočiau viešai, tai čia sakytų, oi, tai aišku, tu čia žinomas ten. Briedas, aš kviečiau ir atsiprašau, jeigu jūs irgi gal pat pakviečiau taip pat. Ir gal jūs parašėt, mes pažįstami, aš netrašiau. Aš kviečiau tiesiog, va darau, va taip spaudžiu 10 tūkstančių kartų, nes ne visi iki mane priema. 10, va varau. O kiti laukia, sėdi ir sako, o žinot, aš irgi norėčiau. O kaip padaryti, tarė, o kur tu, o kaip už 10 eurų gauti ten Facebook'o prenumeratorių 1000? Ir kiti pudrina smegenis, sako, taip, pateik pas mane mokymai, va čia mes to padary. Va, daryti reikia. Jums nieko, draugai, netrūksta. Kiek aš galiu tai kartoti? Jūs turite visus reikiamus instrumentus, įgūdžius, pirštus, kojas, rankas, galvas, tam, kad dabar padaryti viską, ką galite.